Sveiki, turiu gerų prognozių. Šiandien bus pasiekta Portugalija už kokios valandos. Mane seka saulė štai. Dar per daug neįsismarkavo, tas padės važiuoti. Vakar važiavau per smėlynus, kokioj Palangoj. Ir taip varai tiesiai 5 kilometrus ir smėlio iki čia va. Iki Portugalijos liko apie 30 kilometrų. Galėjau vakar juos nuvažiuoti, bet 100 kilų pro smėlį pravarai. Tai reikia judėti, kol dar per daug neužkaitino. Čia va. Kažkokia naujovė. Dabar yra apie 5 valandos. Jau pastačiau hamaką. Esu Portugalijoje, kadangi su pačiam tolimiausiam kelionės taške nusprendžiau gal šiandien biškį pailsėt, pasideginsiu, nes dar saulės yra. Ir kaupsiu jėgas rytoj, nes rytoj laukia sunki diena. Dar baterijas reikia pakrauti, nes nelabai galiu daug filmuoti, nes tiesiog baterijų jau nebėra. Įsigurdinėjau, toliau susitiksim.
Sveiki. Naktį temperatūra nukrito žemiau 10, žiauriai drėgna, pabudau kelis kartus, labai šalta. Problema tame, kad po tos nakties aš peršalau, buvau ant tokio akmenų pilvo. Labai nelygi vieta ir taip visą laužė, nežinau, atsikėliau ryte, tai jau galvau numirsiu. Šiaip ne taip išsijudinau, atsidūriau čia, prieš tai buvau prie Atlanto vandenynų, miegosiu ant smėlio, bent akmenų. Viskas bus gerai, važiuosim toliau. Jau kaip ryte. Atsitiko vakar nelaimė. Pasistačiau palapinę ant žolių tokių ir dėjau pripučiamą čiužinuką ir pradūriau kiaurai palapinę ir čiužinuką. Naktis tokia ne kažką buvo, vis dar ta liga kamuoja, nepaleido. Turbūt tada ir sprendimas pasimaudyti buvo biškį per ankstyvas. Nu bet, ko nepadarysi dėl švaros. Tai žodžiu, šiandien biškį prasukau pro vieną šopą. Turėčiau miegot kaip karalius, tai pažiūrėsim. Labai tikiuosi, kad taip ir bus. Jau, tai čia aplankyti mano trobą. Ką tu? Gulėjimo zona, šalmo zona, krepšio zona, virtuvėlė, vandenį galiu pasiimti. Na ir va. Palapinė biškiai aukštesnė,
ir biškį siauresnė. O visa kita 1+. Surinkimas labai greitas. Oi, kaip skauda visą kūną. O visa kita tikrai liuks. Žinukas karališkas, miegmaiščias irgi. Tai tiek žinių kol kas.